kaip jautiesi? Dabar tiesiog gerai. Bet kova, aš kiek pačioje pradžioje žiūrėjau, kad nebuvo pati lengviausia, ar aš klystu, nesu profesionalė šios ryties? Nežinau, kažkaip neįsijungiau pačioje pradžioje. Nežinau, kažkaip partijai nuėjo, pasitiniau. Po to jau pamačiau, kad jis irgi padūsų, tai reikėjo jungtis. Pilnas emocijų, sunku atsigauti, taip? Ar tikėjaisi, kad laimėsi? Ne, man aišku, vis laik tikėsi, kuo geriausiai. Niekada negalvoju apie pralaimėjimą. O kaip vertini savo konkurentą? Ar buvo lygiai vertis? Aš žinau, kad jis imtynininkas yra, tai graplingistas, tai žinau, kad į partiją listą, bet kažkaip vis tiek nelabai lindo. Kažkaip pats kojo pramušiu, pats daug. Bandė, bet nepajamo. O stovės, aš pavyzdžiui, kad pradžioje, aišku, prisileidau tų pūdžių, bet po to, aišku, pavyzdžiui, kad galiu. Aš kaip tiesiog paprasčiausio žiūrovė žiūrėjau jūsų kovą, stebėjau, ir man taip pagailo savo priešininko, kad tu ten jį taip pasitikėjai, kad atrodė, kad kaklas lūst, o pačiam nebūna tokių minčių, kad oi, kad tik nesužeiščiau iki jau tikrai didelių traumų, kas galbūt nebūtų malonu kitam žmogu padaryti. Ne, jis tada paėmė man atvarą ir jau buvo ant tos ribos, kai man pasidaryvimo, bet kai jis sprendė, kad tai pasidaus, tai jau darai visą, kad jis pasidaus. Žinau, toks instintas. Aišku, jis taip pagarbo už ribos, bet kovos metu tikrai jokio pasigalėjimo. Tau, ačiū tau labai ir dar kartą sveikinu su pergalė. Dėkuoju. Okay. Adrenaline, emotions, breathtaking superfights, and the best fighters from all around the world. One night, one ring, one champion. The amazing fighting show is waiting for you. You have to see it. More information at KOKFights.com. This is King of Kings. Tuk tuk. Kas ten? Sibet LT.